tiek kažkas yra, ne, šalia mūsų. Gerai. Aš dabar noriu čia trumpai tik įrašyti. Gerai, vienas žodis. Kas stovi šalia mūsų ir mes keliaujam šviesos keliu, ar yra, žina, būtybės, tai reiškia, nereikia, vat aš noriu vieną dalyką pasakyti, vat šitam trumpam įraše, nereikia tikėtis, kad kažkas už mus kažką padarys. Dėl ko mes vakar su Kristina padarome apie Šatrijos kalną, ar ne, ir daug kas žmonių vat nesuprato arba dar nesupranta, nes vat apie kalnių, ką aš labai norėjau su tavim pašnekėti. Dvi minutės. Žiūrėk. Kas yra magija ir kas yra magijos ritualas? Magijos ritualas. Profanam. Pirmiausia, kas suprasti, kas yra profanas, kuris nesupranta dar. Jam reikia aksesuarų. Kaip profanas mato magijos ritualą, tenai turi būti šurum, burum, abrakadabra, instrumentai, dalykai, aktai, ritai, ar ne, inkantacijos, visokie elementai turi būti, žvakė turi būti arba uždegta, arba laužas uždegtas, arba skambalai kažkokios, ar šluotos, ar kardai, ar tas visi altoriai. Čia yra ritualas. Pavyzdžiui, bažnyčiai, okei? Mišės yra ritualas. Vat Inga yra specialistė magijoje. Ir aš žinau, kas yra ritualas. Ir Alina labai gerai žino, nes jinai atėjo ir nervi visą šitą matą. Dabar taip, mėlėjai. O ką reiškia tikra magija? Tikra magija yra mūsų intencija. Aš labai norėjau šitą įrašyti, Alina. Mūsų intencija, kuri, iš kurios vietos išeina, Alina, tu dabar eterinė erdvė, nu man pasakyk, žmonėm pasakyk, aš tai žinau, iš kurios vietos išeina. Nu, kaip iš širdies ir iš pačio tų kristalą, eina tiesiai per galvos čakrą. Nu va, Alina visiškai paprastai pasako, antant tik iš širdies, iš kristalą per galvos čakrą. Nu, kad suprastu, jeigu sakyčiau šią aplinkui, tiesiai per aplinkui, tai niekas nesupras, sakys, kokia čia gurušneka. Tiesiai šviesiai, kad paprasti žmonės su, nu, nesam guru. Nu, nesam guru. Nevaidinam guru. Nevaidinam guru, mes to nenoriu. Neįdomu. Šaunuolė, Lina, aš tave labai myliu. Dabar žiūrėk. Ir myliu labai mergaitės ir berniukus, kurie dirba su savim. Vat su Kristina mes vakar pikspokšt ir pasakėm, ar ne? Tai vat žmonės visai ateičiai, vat šitas trumpas video, ką mes dabar darom, supraskit mūsų informaciją. Magija tai yra intencija. Intencijai nereikia jokių aksesuarų fizinėje erdvėje. Intencijai reikia energijos iš širdies per kristalą ir iššauna per mūsų telepatinį kanalą, tai yra viršugalvė čakra, tiesiai šauna į kosmosą. Ir šitos intencijos magiškos, aš ją vadinu magišką, nes čia yra energija. Niekas negali sustabdyti. O dar svarbiau, kad niekas negali jos pamatyti. Fiziniai erdvėj. Ir tada niekas mūsų nepavadins nei sekta, nei satanom, nei raganom, nei ritualais, nei tais, nei anais. Ar jūs suprantat, ką noriu pasakyti Inga, Alina, va dabar ir Kristina? Kad mes esam magai, mes esam kūrėjai. Dėl ko mes esam kūrėjai? Nes mes sugebam per savo intenciją sukurti realybę. Šitas visas fizinis gyvenimas yra mūsų realybė. O dabar grįžtu prie pradinio klausimo. Alina, kadangi mes mokinamės čia, mes dirbam su telepatija, mes plečiam šitą žinias, mes plečiam pasąmonę žmonijos, nes reikia filtrus numinėti ir suprasti tikrąją kosminę informaciją ir tiesą, aš Alinos vėl išklausiu iš naujo. Ar yra kažkokios būtybės, kurios vat, būtent šituos šviesos karius, nes aš save vadinu šviesos kare ir mano visą grupę, komandą ir visus klientus, kurie yra su mumis, ar yra kažkokios tai dar ekstra būtybės aukštos dimensijos? Nu, yra, tokios kaip ir šviesos, nu, kalbu, šviesos būtybės, kiti gali sakyti angelais, ne, bet čia tokie, jie labiau stebėtojai. Sakyčiau, kažkokia ta informacija duoda, va, ta ne, va, kaip, ne kad apsauga, bet tiesiog informacija, ne, kad tau kažkokia tai kuždėsi, ne, va, tada tu supranti, kad kuždėsi, kad kažkas negerai.
Tuo ta informacija, va, tai kad kažkur, kažkur, kokiu tai keliu jinai neteisinga arba kažkoks pavojus, tai va, jie šitą informaciją išduoda, ne? Bet jie tokie labiau kaip stebėtojai. Nes jie negali interferuoti su mumis, jie negali kištis mus, okei. Bet čia yra labai subtilus dalykas. Mums negalima melstis. Kai tik tai pradedam... Nu, jie ir neprašo melstis. Va, Lina. Ir va, prie ko aš prieinu, kad aš paaiškinu, kodėl religija yra negerai. Nes religija fokusą jūs nukeliat kažkam kitam. Tai vadinas, va šitos šviesiosios būtybės, joms nereikia nei melstis, nereikia jų prašyti pagalbos. Jūs turit savo pačiam va tą intenciją šauti iš širdies, iš kristalo per čakrą, sakraskralinę savo pakaušio tą kanalą į visą tą. Jūs išsakot, ko jūs norit. Taip, nu jų va tiesiog tos kaip tikslas, kad mes patys būtumėm savarankiški už savinį. Valina, tai suprant, tik aš norėjau čia įrašyti, aš naktį šitą informaciją gavau, aš norėjau būtinai įrašyti ją. Ir norėjau paklausti, būtent, ar šalia mūsų. Nes, vat, aš noriu paaiškinti, kad ir dar ne visi žmonės, kurie dirba, o ypatingai tie mėlyjei, kurie nori būti guru ir viską jau žino geriau už visus. Va čia jau ir yra ego, va čia jau yra egregoras, va čia jau yra aštunkojus. Slibinai aštunkoji iš pilvo čakras. O mes nenorim šito. Užtat kiekvienas žmogus, kuris kreipiasi į mūsų kanalą, kuris išklauso mūsų informaciją, kuris paklausė klausimę, mes visada atsakom, kai tik turim laiko atsakyti, bet mes nesam guru, nenorim būti. Suprantat? Mes kartu augam su jumis. Jūs esat lygiai toks pat kaip ir mes. Tik mes turim daugiau biškį informacijos, nes mes lavinam kiekvieną dieną. Tai va, jeigu jūs dirbsit su savo informacija ir pritaikysit mūsų patarimus, tai reiškia, jūs pritaikot savo. Bet jūs dirbat patys. Ne Inga, ne Alina, ne Kristina, ar dar kažkas kitas jums dirba. Jūs patys pritaikot šitą informaciją ir darbuojate su savim. Ir va čia ir yra visa jūsų magija, visas prabudimas, visa evoliucija, visas augimas. Kai šitą suprasit, visą paprastą reikalą, bingo, bus jėga. Šausim tuos mūsų intencijas ir įvyks abrakadabra vadinama. Ir įvyks stebuklas. O tas stebuklas ir yra mūsų energija, mūsų intencija. Tai va, Šalina, noriu padėkoti visoms būtybės, kurios stebi mus, nes mes einam link šviesos, Alina. Aš jiems dėkoju. Už visus kitus ir iš, nu, kurie visi nori padėkoti kartu, gali dabar vat kartu čia padėkoti jiems. Tiesiog dėkoju, kad jie yra šalia. Nu, vat to palaikymo mums vis tiek reikia, ar ne? Nu, mes nuskriausti. Nu, mes dar tokie trapus. Tai nes reikia kažkokio tai, už kažko tai užsikabinti, kad kažkas yra, ne, kad galėtų padėti, ne, nu, kabutėse. Nebūt priklausomim nuo jų. Supratai, ne? Nu, niekada būsi priklausomas tik nuo egregorų. Jie... Va. Jie tik pašaliniai, nu, kaip pat pašaliniai. Jie šiaip tai stovi prie kiekvieno beveik, ne, bet taip iš tolesnio atstumo. Tai. Bet, nu, iš kur tie, tas, kas jau tenai degradė, tas jau nebegirdi, ten net ir nesiklauso, bet jie vis tiek stovi šalia. Va, Lina, kokia čia svarbi informacija. Tai dabar aš noriu, Linkas, kas ta prie manęs šalia stovi? Puškinas. Kas man duoda kiekvieną naktį informaciją galvytę? Kaip atrodo, kokias man tą gydą? Nu, kaip tu informaciją gydai gauni, ne iš jų, tu informaciją gauni. Būtent. Iš visatos visuotinio šaltinio kanalo informacinio. Aš suprato dabar. Aš Alina, žinai, kad mėgstu pacirkauti. Cirko mėgėja. Tai va, mėlėjai, kur reikia teikti jūsų kreipti fokusą. Šitą va, supraskit. Ir pasakyti šitą video 10 kartų, kad suprastumėte, apie ką Inga Lina dabar kalba. Ir dėl ko mes vakar su Kristina, kai šatrė nagrinėjom, ką mes pasakėm, kad egregoras religinis nėra gerai. Nėra, nu, atsaktas. Nes ant jo ir prisikabino, iškart pasakė, kad mes sėkta. O jeigu būtumėt visi ir va, susirinksit. Tyliai savo mintim. Su savo intencija. Jokio aksesuaro nėra nieko, bet mūsų vidus žino, ko mes norim. Ir kas mums pasakys, kad mes siekta dabar?
O tai gal mes čia atostogavom, čia gal mes polsiavom, čia gal mes darom tą didžiūną, čia gal valomės kūnus, vaikštom basi po žemę. Čia tokia meditacija, bet ta meditacija vėl labai atsargiai lyna, nesu ta meditacija. Ta bendra tokia meditacija, kai kažkur tai vėl kažkas, kažkoks pradeda, kažkokia... Ne, ta prasme, meditacija, ne, va čia buvo okay, filmavimas, nes reikia parodyti, ne, bet tas visas Šatrio kalnas, tai čia buvo tikrai didelis cirkas, šiaip tai pagal tuos žiūrėjus, ne. Mhm. Ir nuskamba tikrai kaip sektas, tas visas skandavimas, ne. Ir, gerai, ugnis degė, viskas tvarkoj. Buvo žmonės susikabinę, viskas tvarkoj, bet tas skandavimas, kiekvienas galėjo iš širdies paleisti tam tikrą informaciją, tiesiog į kosmosą, su ta visa intencija būtų visai kitaip. Nors, pavykę, ką, negu tas visas skandavimas, maskių deginimas ir tos laisvės reikimas, ne? Laisvė iš vidaus. Ir tie būtina kažkokia. Dar. Nu, ir va viskas. Ir va, žiūrėk, pusę padarėm gerai, o kita pusė nuvažiavo nuo keliuko išsuko. Ir tada šitie reptai, kurie nufilmavo ir pristatė kaip sektantus, va jiems, jie ir gavo to, ko norėjo. Ne, tai pavyko. Va, mėlėjai, šitą va pasadžio, šitą va punktą, perlaužimo tą punktą, supraskit, kur yra punktą šitą atraskit. Ir tada žinosim, kaip kitą dieną, kaip kitą kartą elgtis. Bet čia reikia labai gerai. Ir būdinkitės. Supraskit, rinkit šitą informaciją. Supraskit, kad visas tas matricinis tam įdėgė. Kiek metų ta religija? Nu, ta religija kiek metų? 2003, nu, Jėzus Kristus, kiek to metų religija yra? Bet taigi mes milijoninės būtybės. Milijonai metų. Tai apie kokias religijas eina kalba? Sugrįžkit į save. Va, tą ir norėjo pasakyti Inga. Ar Alina, aiškiau biškai žmonėm? Nuėmam, nuplėšiam visus tos filtrus. Filtrus nuėmam, nuplėšiam, hologramas nuėmam. Iškreiptą prizmę nuėmam. Grįžtam atgal biškai ir profokusuojam, iš šono pastebim, kas vyksta. Gerai? Tai va. Labai ačiū tau, Alina, aš labai dėkuoju. Tai koks ten mano gidas stovi šalia mane? Tu jau puškinas. Man atrodo, trys, žinau. O gal šiandien ir penki? Trys karaliai stovi. Trys karaliai. Tai vat, mėlėjai, nesureikšminkit, neduokit savo. Va dėl ko aš, Inga, taip sako. Man ir nereikia to gido dabar, aš pasitikiu savim. Vat pradėkit pasitikėti savimi savo galėmis, savo energiją, savo intuiciją, savo širdies energetiką. Tas nuoširdumas, vat mergaitės rašo, Vilma rašo, kaip išreikšti per nuoširdžią. Tai aš sakau, tai nuoširdžiai paprastai, visi norim būti sveiki, visi. Visi norim būti kokie, linksmi, visi. Visi norim būti džiaugsmingi, visi. Visi norim būti mylimi, visi. Tai ir va to prašykim, paprastai turi būti, neturi būti kažkokių tai formulių stebuklingų magiškų. Magija yra paprastume. Nu, Alina, ką tu... Nu, taip, bet įdomu, kaip tu pasakai, norime būti mylimi, norime būti sveiki, ne? Nu. Bet, prasme, čia tavo tas toksai pasakymas, paklausimas, ne, intencija, ne? Okay. Bet jeigu nori būti mylimas, turi ir pats mylėti. Jeigu nori būti sveikas, turi ir pats sveikai maitintis ir... Šaunuolė. Ne tai, kad aš noriu būti sveikas, bet vis tiek valgau. Bet nieko nedarau, sėdžiu dešros puntų, daktariška dešros. Ir kodėl man niekas nesikeičia, manęs niekas toliau nemyli ir aš pati savęs nemyliu. Va. Tai čia. Tai įsivaizduoja, Lina? Tai įsivaizduoja, vat kokie atsidaro paprasti supratimai. Neieškokit kažko sudėtingo, o dėl ko mes sakom, reikia dirbti su savim, darbą su savim, reikia įdėti pastangas į save. Va, sudėliokit šitą puzlį, mėlėjai, ir pamatysit, kaip jūsų gyvenimas pradės keistis. Kai jūsų gyvenimas pradės keistis, tada domino efektas aplinkinių pradės keistis. Žinau, kad šitas procesas labai lėtas. Kartais gali ir užknysti, ne? Nes vis nematom to rezultato, vis nematom. Bet pasitikėkim savimi, rezultatas ateis. Tai va, mes, nu, kiek energijos čia pavažiamų, ne, Lina? Davai, ačiū labai tavo, Lina, už viską. Dėkui už telepatį. O Kristė čia žiūrėjo panusiai, pašoniai? Ne, nespėjo šiandien. Nespėjo šiandien matyti. Šiandien. Nespėjo, kažkur kitur. Kažkur kitur plavinėje, nu tai va. Tai va, perduodam visom
mergaitėm, berniukam, kurie mokinasi telepatiją, kurie lavinasi savo matomumą. Ir dar noriu pagirti Virgą, kristalinę mergaitę, kuri taip bijojo, taip drebino kinkutės, aš nemoku neįsi, nežinau, kaip čia, ką daryti, kokį sakinį pasakyti, puks, ir vakar puikiausiai įėjo telepatiją. Tai aš noriu tik tai padrasinti visus ir nesidėlioti limitų ir blokų. Neret, darot ir žiūrit. Action turi būti. Ok? Veiksmas. Be veiksmo nebus rezultatų. Čia paprasta. Ok? Ir veiksmas turi atoveiksmį. Tai va. Kaip sėsim? Tarp jausim. Gerai, Lina, ačiū, labai fainai čia. Liuks. Šio čia, kad energijai pavažiam. Visiems burbuliukų hipnozės, kuo daugiau atsidarytų šitos visos telepatiniai kanalai su kosmos ir susijungimas su visatos tiesos informacija. Gerai, ačiū, Lina, labai.